Tai žinai, čia visi šitie, bet aš klausiu ir graikiai, sakau, jūs vienu dalyku tai paklauskite. Kas juos finansuoja? Tai kol žiniasklaida tą išmoksta klausti by default, tai būtų tikrai naudinga. Bet žinai, kad tai niekada neįsivyraus teisingumas dėl to, kad, na, pavyzdžiui, Graikijos atveju komunistai buvo tie, kurie kovojo už Graikijos nepriklausomybę nuo nacijų. Tas pats Italijoje, ką taip, man sako bičiuliai italai, žinai, sako, mes tiek bijom to fašizmo, kad komunizmas mums yra vaistas nuo fašizmo ir ergo... Visa, tada jau, žinai, sunku ginštis, nu, bet jis sako... Portugalija, tai tikrai not the case. Bet tiek metų praėjo. No. Tai ar sunku, ar mažai įrodymų jums pateikė pasaulis apie šitos... Teroristinės organizacijos. Šitos ideologijos fundamentinį įdingumą. Taip, taip, labai gerai pasakėjai. Net aš taip kartais nelabai gerai išsireiškiu. Tai tu kažką išmoksi ir iš manęs. Jo. Išėjus iš čia pašviesėjęs. Taip, taip, taip. Kaip portugališkai yra?